Galima dar užsiminti, aišku, apie šias dvi komandas, tai kad paskutinį kartą jos tarpusavyje buvo susitikusios, na, ganėtinai senai, tai yra 2006-2007 metų sezone, tuomet 86-82 pergalę šventė Olimpija, bet jinai žaidė tuomet namų arena. Turnyro finalo. Priminsime, kad Juventutas sugrįžta Eurolygą būtent laimėjęs ULEP taurę. Žengia Eurolygą kaip čempionai ir savo ambicijų šiame sezone jie neslepia. Jauna kurie apskritai buvo labai nepatenkinti tom, kaipgi komandos vadovai pastarai mėnesį elgėsi su komanda. Viceprezidentas komandos krepšininkui Micha Zupanui. Nana Bonsu. Nepavyksta šį kartą. Ir Liublianos Olimpija jau varžovų pusėje. Breisi Raitas vos neperėmo kamulio. Ir viskas pakankamai paprasta ir suprantama. Čia jo metimas. 22-20 leidžia vėl Juventutui įsiveržti į priekį. O dabar dar kartelį puikiai nugarą sužaidžia Mirza Begičius. Bušaras, netaiklus tolimas metimas. Tačiau atkovoja kamuolį. 15-asis numeris Mirza Begičius pelno 2 taškus ir negana to, stos dar prie baudų metimo linijos. Ir bandys Liublianos Olimpijos komandai pelnyti jau 11 tašką. Kol kas jų yra surinkęs 10 ir yra bene pastebimiausias krepšininkas Olimpijoje gretose. Mažiau už jį savo komandą yra surinkęs Vlado Iljevski. Tuo tarpu Juventuto komandoje tas pats Bonsu išlieka rezultatyviausias. Šį tašką jo sąskaitoje po 4 yra surinkęs Anseka. Zona. Miličius su kamuoliu. Perdavimas Iljevskis. Iljevskis. Ir dabar be pražangų sustabdyti Mirza Begičiaus. Juventutui nepavyksta. Ir dabar diskutuoja tarp savęs Poribasas ir Engis Norelas, kas turėjo dengti įkertantį Mirza Begičių. Kalbos kalbomis, o Mirza Begičius prie baudų metimo linijos. Ir pirmoji bauda taikli. 48-44. Na, trečiajame kelinyje galbūt ir jaučiasi šioks toks Juventuto pagyvėjimas ir šioks toks Juventuto lyderiavimas pirmosiomis minutėmis. Micha Zupanas. Dabar kaip pergudrojo patyrusi Micha Zupana, perdamas Bonsu, jam pelnyti taškų nepavyksta. Atgal pats atsikovojo kamuolį Bonsu. Saša Ožboltas. Na dabar labai toks abejotinas sprendimas, kodėl nebuvo švilpiami žingsniai. Kamuolys lietė, na, geriausio atveju lentą, bet lanko tikrai nelietė. Ir vėl paskutinė kėlinio ataka. Perdavimas Mirza Begičiui po krepšiu ir vėl 24-ąją kėlinio sekundę